Sveiki visi prisijungę, tikiuosi visi mus girdite gerai, jeigu kyla kažkokių problemų, drąsiai rašykite į mūsų susirašinėjimą šio susitikimo. Mano vardas Ieva Nagytė, esu Kino kalbos ir kultūros namų įkūrėja ir šiandien labai džiugu, kad šito virtualiu Zoom tiltu su mumis kartu yra Tomas Ivanauskas, Lietuvos kultūros atašė Kinijoje ir Pietų Korėjoje. Tai Tomai, pirmiausia, gal atskleis, kad visgi esi dabar Kinijoje ar Pietų Korėjoje šiuo metu? Kaip čia pasakyti? Sveiki visi, pradžiui sveiki visi. Tikiuosi, kad tikrai visi sveiki. Čia dabar tas pasisveikinimas sveiki, jis dar kitą reikšmę įgavo per šitą pandemiją. Tokia jau tiesioginė reikšmė. Tai esu Kinijoje, esu Pekine, ambasadoj, savo kabinete ir labai norėčiau būti ir Pietų Korėjoje, bent jau kažkiek pabuvoti ten. Bet dėja, vat, nuo 2019 metų pabaigos taip ir nepavyko nuskrist. Dėl visų šitų karantinų, kurie reikalaujami. Ir ten nuskrydus 2 savaitės turi karantinuotis ir paskui grįžus į Pekiną. Vėl turėčiau 2 savaitės karantinuotis. Žodžiu, mėno karantino, tai geriau ir nejudėti. Būnu čia ir... Tai trumpai dar pristatant Tomo, kadangi, na, kiek teko bendrauti, labai kuklus žmogus pasirodė, Tomas sako, esu savo gyvenimo gyventojas, nors ir baigęs menotyrą Vilniaus dailės akademijoje, bet savęs menotyrininkų nelaikyčiau, nors ir mėgstu fotografiją, bet savęs fotografų irgi negaliu profesionaliu laikyti. Bet esi prisilietęs prie įvairiausių meno rūšių ir tai, kad dabar esi kultūros atašė, tai tau nėra kaip visiškai nėra naujas rytis, nes Lietuvoje jau su kultūra bendravai labai labai ilgą laiką. Tai gal pradžiai, dar prieš pradedant drąsiai, norėjau visus paraginti užduoti klausimus, galite juos rašyti mūsų susirašinėjime arba užduoti garsiai įsijungę savo mikrofonus. Tai bus tiesiog laisvo formo pokalbis pašnekesys, tad tikrai kviečiame visus irgi užduoti visus rūpimus, dominančius klausimus. Tai Tomai, kaip tas kelias tave privedė apskritai iki darbo kultūros atašė? Kaip nusprendėjai aplikuoti į šitą pareigybę, kodėl būtent į Kiniją, ne į kokią Prancūziją ar Italiją vykti dirbti kultūros atašė? Nu, tas kelias mane vedė visą gyvenimą iki ten, iki čia. Ir tiesiog dabar, kai pagalvoji, kad visą tai, ką aš gyvenime veikiau, visą tai man ir padėjo atsirasti čia, nes visa ta sukaupta patirtis nuo pat vaikystės tikriausiai, nuo pat anykščių ir visi tie, taip galima pasakyti, darbai, kuriuos aš dirbau, nors aš iš tikrųjų nei vieno savo darbo neskaitau darbo, nes visi buvo tiesiog malonumas, kai tu dirbi kažką su menais, tai tiesiog yra malonumas ir tu net nebeatskiri, kada čia yra tavo gyvenimas, kada yra tavo darbas, viskas ant tiek yra susieta ir kad ir kokiam teatre, tarkim, tu ten visą parą dirbi ir repetuoji ir kartais ir mėgi, gal ta prasme, na, tai va, tai žodžiu, visas tas mano gyvenimas, visi tie užsiėmimai, muzika, teatras, kinas, dailės akademija, studijos dailės akademija, kurios buvo tiesiog fantastinės ir tikrai pakartočiau dar kartą darbas su dailininkais, visokie parodų organizavimai, visa tai sukaupė man tokį bagažą ir aš su tuo bagažu aplikavau į šitą vietą. Nors iš tikrųjų aš tikrai net neturėjau kažkokių labai didelių vilčių ir net, na, tiesiog yra proga, okei, pabandysiu, gausis, okei, nesigaus, turėjau kitų planų, galvojau, kad jeigu aš čia neišvažiuosiu, aš visai norėčiau doktorantūrą toliau dailės akademijai studijuoti. Tai va, nu, bet taip gavosi ir aš esu čia, o kodėl Kinija, o ne kitos šalis, tai visų pirma,
Visų pirma, Europoje, bet kur aplikuojant, tu turi tą kalbą mokėti. Prancūzų, vokiečių, italų, čekinių nėra reikalavimų, užtenka anglų kalbos. Ir, bet ne vien dėl to. Tikrai ne vien dėl to. Aš į Kiniją norėjau jau labai labai senai. Ir aš daugam tą istoriją pasakoju, aš labai gerai atsimenu save, nežinau, prieš, nu, tikrai prieš daug metų, kokių 8, gal 10 metų. Man labai patinka filmai apie gamtą. Ir aš tikrai stengiuosi žiūrėti visokius ir LRT rodomus dokumentinius filmus apie gamtą arba National Geography. Ir aš labai gerai atsimenu, kad buvo filmas apie Kiniją. Man atrodo, kad per LRT buvo filmas apie Kiniją. Net iš kelių dalių jis, man atrodo, susidėjo. Ir aš taip sėdžiu, žiūriu tą filmą ir galvoju savo tyliai, kad jeigu manęs kas nors paklaustų ir sakytų, tu gali išsirinkti vieną šalį, į kurią nori važiuoti ir ilgiau ten pabūti. Kokia tai būtų šalis? Ir aš tada savo pasakiau, kad tai būtų Kinija. Nors aš tikrai labai norėčiau Naują Zelandiją, tarkim, arba, nežinau. Na, bet kur norėtų. Kanada, Argentina, daug yra šalių. Bet vat, būtent Kinija, kurioje yra viskas, kas man patinka. Kurioje yra, ta prasme, ir kultūriškai, ir gamta, ir pandos, nuostabiausiai tikriausiai gyvūnai pasaulyje. Na, viskas. Čia yra viskas, ko aš noriu. Aukščiausi pasaulio kalnai, dykumos, džiunglės, jūros, salos, modernus miestai, na, tiesiog. Tai va, tai tie norai ir įsipildė. Ir aš esu čia. Neveltui dalinuosi vienu vaizdu, kuris buvo mūsų ir renginio vaizdas, tai yra tavo daryta nuotrauka ir minėjai labai įdomią istoriją po šitą nuotrauką. Ar buvo didelių skirtumų galbūt, pirmiausia atvykus į Kiniją tą 2019 metų vasarą, taip kaip įsivaizdavai viskas atrodys Pekinas, ar apskritai kaip kokie žmonės bus, ne, kokia darbo aplinka ir panašiai. Ir tai, kas nutiko nusileidus šitam lėktuvui jau Pekine. Jo, iš tikrųjų tai yra pirma nuotrauka. Tai yra pirma Pekino nuotrauka, kurią aš padariau iš lėktuvo. Mes leidomės anksti ryte, neatsimenu, 5 ar 6 valandą, jau kilo saulė ir tas Pekinas. Aš tikrai neatsimenu, ar čia buvo smogas, ar čia buvo rūkas. Tikrai neatsimenu. Bet tebūnie tai rūkas, toksai gražus, nušviestas saulės, toks auksinis rūkas. Ir iš tikrųjų ta Kinija man tokia ir buvo. Nors aš esu buvęs. Prieš keletą metų mes keliavom su keliautojų klubu į Tibetą. Ir mes atskridom į Pekiną, prabuvom Pekinę 1.5 dienos, paskui važiavom į Sianą, irgi 1.5 dienos, o paskui traukiniu važiavom į Lasą, į Tibetą. Tai aš esu buvęs čia, aš esu buvęs Honkonge keletą kartų, tai kaip ir įsivaizdavau, kas tai yra. Nors iš tikrųjų, tada, kai aš buvau anksčiau, man Pekinas iš vis nepatiko. Man tikrai nepatiko, man jis pasirodė kažkoks pilkas, niurus, toks kaimietiškas ir paskui, kai aš pamačiau Honkongą, kokia tai yra didybė ir koks tai yra grožis, aš galvoju, nu, Pekinas kažkaip, nežinau. Tai va, bet man jis jau patiko va tada leidžiantis. Ta tokia atmosfera ir ta tokia paslaptis kažkokia ir tu nežinai, kas tavęs laukia. Tu nieko nežinai, nes realiai pasikeitė viskas. Pasikeitė, na, tiesiog viskas. Namai, žmonės, darbas, kalba, kultūra, laisvalaikį. Ta prasme, viskas pasikeitė iš esmės. Ir tu nežinai, kur tu nusileisi, ką tu ten darysi ir kas ten tave pasitiks. Tai va, tai dėl to aš to ir pasiūliau šitą nuotrauką panaudoti, kad ir tiesiog, bet man yra, ir dėl to, kad tai yra pirma nuotrauka, ir dėl to, kad tai buvo kažkokia tokia, toks rūkas.
Aišku, tas rūkas labai greitai išsisklaidė, kai tik tai nusileidom ir tu jau patenki į tą Pekiną ir labai gerai atsiminu tą pirmą dieną, kai mes beje skrydom pradžioj su sunum, o mano žmona dar liko Lietuvoje savaitėj. Tai, žodžiu, mes atskrydom čia, mus pasitiko, aš paprašiau ambasados kolegų, kad man iškviestų taksi oro uostą, kad pasitiktų, kad nereikėtų ten kažkur klaidžiot. Agentūra, su kuria irgi susisiekiau dėl būto nuomos, irgi jie išnomavo man viešbutį. Žodžiu, atvažiuojame prie to viešbučio, paleidžia mane tas vairuotojas, išlipame su didžiausiais lagaminais, bet mes viešbučio nerandam. Tipo, jis kažkur čia turi būti, bet mes jo nematom to viešbučio. Arba kažko panašaus į tą viešbutį. Klaidžiamės aplinkui tą rajoną, to viešbučio, kaip nėra, taip nėra. Tokį apsukom didelį ratą, tada aš rašau tai agentai, sakau, o kur tas viešbutis, sako, kur tu esi, tada pasiskambinam, nu atrodo, kad aš ten ir buvau, kur turėtų būti tas viešbutis. Tada radau kažkokias panašias duris į viešbučio, užeini, ten kokių 15 kinų, visi jie žiūri į tave, tipo, ko tu čia atėjai. O aš kalbos nemoku, jie irgi jokios kalbos nemoka, kurią aš mokėčiau. Tada aš vėl skambinu tai agentai, duodu kažkam telefoną, pasirodo, taip, ten yra viešbutis, bet tai yra toks viešbutis, kuris nepriima užsieniečių. Pasme, agentė, užsakydama, jį net nepagalvojo apie tai. Nu va, ir mes su tais dviem didžiuliais lagaminais, su vaiku, alkani. Nu, bet paskui susiradom viešbutį kitą šalia, kuris priima užsieniečius ir. Tai va, tai tokie pirmi prisiminimai, o iš tikrųjų iš karto reikėjo tiesiog persijungti save, kad tu esi čia neturistas ir kad tu čia atvažiavai ilgam laikui, kaip minimum 3 metų. Ir kad tau nereikia čia nieko stebėtis, tau nereikia niekur skubėti, tau nereikia čia greitai bėgti ir aplankyti visas žymiausias vietas. Ne, reikia po truputį įsilieti tą kinišką gyvenimą ir tuo pačiu tu supranti, kad tu čia esi šeimininkas, ta prasme, kad tu čia esi svečias, o visi kiti yra aplinkui šeimininkai, yra savo šaly. Ir nieko nereikia stebėtis, visi tie gandai apie tą, apie Kiniją, apie kinus, dėl visokių spjaudimus ir taip toliau, na taip, tai yra, bet jeigu tas šeimininkas nori pas save namuose spjaudytis ar vaikščiot, nežinau, pusnogis, tai jis tam turi visas teisės. O tu kaip svečias tikrai neturi jam nei kažką sakyti, nei kažko stebėtis. Tai aš greitai persijungiau tą savo tokį požiūrį ir viskas. Ir man visas dienas Pekine ir apskritai Kinijoje yra tiesiog, na, stebuklas. Ir kartais aš net, man iki šiol toks labai keistas jausmas. Aš kartais net nelabai suprantu, kur aš esu. Ir atrodo tokiai, kai pasakoj kažkokioj tarpiniai būsinoj tarp buvusio gyvenimo ir to esamo gyvenimo, kurio tu dar nelabai tiki. Ir kartais būna, kad tarkim, kokias 2 dienas neišeini iš namų ir paskui staiga išeini į gatvę ir taip net nustembi, kad pala, o kokia čia kalba aplinkui kalba. Aš net būnu pamiršęs, kad aš esu Kinijoje. Tai ta būsina tokia įdomi. Ta prasme, aš vis dar tam geltonam auksiniam rūke iki šiol. Nors jau beveik greitai bus 2 metai. Turbūt neveltai šiandien ir geltonai apsirengęs, kaip tam rūke, tebe skendintys rūbai, ar ne? Mes šiandien turėjom ambasadoj kinų vaikučių grupę. Uh-huh. Tai kartais ateina pas mus kiekvienais metais po keletą grupių vaikų, mes tiesiog papasakojame apie Lietuvą, parodom kažką, mes pas save kieme pasistatėm krepšinio, tai su tais vaikučiais biškį pamėtėm, tai va, tai antra grupė vėl ateis kitą antradienį, tai aš taip kažkaip linksmiau, kad vaikam būtų linksmiau, apsirengiu.
Tai ir kalbant apie tai, kaip kinai mato mus ir apskritai, kalbant jau perinant ne tik prie krepšinio, ar ne, ką tikriausia labiausiai žino ir Joną Kazlauską treniravusi Kinijos komandą, bet galvojant apie kultūrinį mūsų, ar ne, eksportą į Kiniją, ką kinai atpažįsta iš Lietuvos kultūros ir meno pasaulio, arba kuo mes jiems esame įdomus, kai jau pasiūla kultūros ir taip tokia beproto didelė, ar ne, ir vis dar auganti, ir kinai ištroškia visko, kas tik įmanoma pasiekti, ar ne, kultūros plotmiai. Tai ką Lietuva, kuo Lietuva yra išsiskirianti, ar kaip tu pastebėjai, kas kinams įdomu iš mūsų kultūros lauko? Ja, iš tikrųjų, kinai turi viską, ir, o to, ko neturi, tai laisvai gali turėti. Nes turi daug pinigų ir jie gali atsivežti pačias geriausias parodas iš pačių geriausių muziejų, pačių geriausių kolekcijų, pačių žymiausius režisierius. Ta prasme, tikrai jiems dėl to problemų jokių nėra. Todėl tam, kad išsiskirt, tai mes irgi turim parodyti, ką mes turim geriausia. Ir iš tikrųjų nėra svarbu, ar kinai tuos mūsų geriausius žino, bet jeigu tu jiem pasakai, kad pavyzdžiui, va ten Jonas Mekas, jis yra tenai godfather of ten independent avant-garde cinema ir tenai, žodžiu, New York'e visoje Amerikoje, tai jiem tada, tada jau jie taip jau patiki tavim, arba tenai ten Jurgis Mačiūnas, ten, ar, na, nežinau, bet kas, bet ta prasme, tu turi jiems įtikinti, kad tai iš tikrųjų yra gerai. Aišku, yra dalykų, kuriems tikrai nereikia įtikinėti. Ypatingai mūsų teatras, tai jiems tikrai nieko nereikia įtikinėti. Jie, aišku, ne visi, ta prasme, nu, kaip ir pas mus Lietuvoje, nu, nėra didelė žmonių, kurie eina į teatrą, tarkim. Ir net ne visi Lietuvoje žino Tumina ar Koršunovą ar Nekrošių. Tai čia nereikia stebėtis, kad Kinijoje. Bet žodžiu, žmonės, tie, kurie domisi teatru, jie tikrai, tikrai žino. Jie tikrai žino ir Lietuvos teatras čia yra tikrai aukštumoj. Ir nebūtinai tie patys garsieji vardai. Pavyzdžiui, mūsų režisierė Ramunė Kudzmanaitė čia jau yra pastačiusi 3 spektaklius. Ir kiek žinau, dar jie nori kviesti, nes jį labai gražiai bendradarbiauja su viena kampanija kinų. Ir jie labai ją myli, ir jį juos labai myli. Ir tikrai spektakliai yra labai faini. Nors aš kol kas mačiau tik vieną, nes nuo mano atvažiavimo, ta prasme, vieną pamačiau, o kitų nerodė dėl to, kad tiesiog nieko čia nerodė, kaip žiūrėjo COVID-as. Tai va, tai ta pati Ramūnė ir. Bet aišku, čia yra Tuminas, galbūt Tuminas būtų numeris vienas, nes kai jis atvežė savo Vachtangovo teatro pastatymą Eugenijus Oneginas iš Maskvos, čia buvo tiesiog, aš aišku nebuvau, bet aš kiek su žmonėm kalbėjau, kiek aš supratau iš jų reakcijų, atsiliepimų, tai buvo kažkoks stebuklas. Tausme, visiems tai buvo wow, niekas nebuvo matęs tokio gražaus spektaklio, tokios muzikos, Fausto Latėno ir apskritai visko, kas ten vyko. Paskui čia kūrėsi Tumino fanų klubai. Neoficialus, aišku, bet Fausto Latėno muzikos mylėtojų klubai. Žodžiu, čia buvo tiesiog, na, nenusakomo dydžio toks wow. Tai va, ir aišku, paskui tie žmonės ėjo ir kitus Tumino spektaklius, ir kai Tuminas čia statė Faustą, irgi tikrai, tikrai labai labai puikus spektaklis. Ir. Tai va, tai kai kurių dalykų tikrai nereikia čia pristatinėti kinams, o kai kuriuos tenka. Ir ypač dabar, kai aš netekau to pagrindinio mūsų prekės ženklo, taip galima skaityti, teatro, nors buvo suplanuota 20 metais daug gastrolių ir operos ir baleto teatro, baleto gastrolės ir Tartiufas antrą kartą Koršunovą turėjo čia atvažiuoti ir Lokis nacionalinio dramos teatro turėjo atvažiuoti ir dar daug spektaklių turėjo atvažiuoti.
Deja, tai žodžiu, kai mes to netekom ir klasikinės muzikos koncertai, tapsime, visi scenos menai buvo atšaukti ir iki šiol tai yra be šansų, kad čia kas nors atvažiuotų ir tikriausiai dar negreitai atvažiuos, nes tikrai Kinija tikrai bus paskutinė šalis, kuri atsivers ir kai jau visam pasaulį bus gerai, tada Kinai įsileis. O kol bus taip, kaip dabar yra, tai manau, kad, nežinau, galbūt kitų metų gale, 22 po visų olimpiadų, galbūt. Tai va, tai ir kas man beliko? Man beliko dirbti su tuo, su kažkokiam kultūros sritim, kurioms nereikia čia gabentis žmonių, su kuriom gali dirbti be kažkokių konkrečių datų, be kažkokių deadline'ų, tiesiog ramiai. Tai va, aš pradėjau dirbti su literatūra. Pagrindę, kas iki šiol, na, labai mažai čia pas mus buvo. Ir jeigu buvo, tai buvo versta iš anglų kalbos keletas knygų. O dabar, va, kaip tik labai labai greitai, jau, man atrodo, birželį turėtų išeiti pirma knyga, kuri versta į kinų kalbą, iš lietuvių kalbos. Tai bus Mikalojus Vilučio tortas, labai gražus pasakojimai, apie, labai juokingi, apie pagyvenusio menininko išmintis tokia. Tai labai tikiuosi, kad kinam patiks. Ir plius labai džiugiuosi, kad tą knygą vertė studentė kinė, kuri mokosi lietuvių kalbą. Ir šiandien ji man padėjo irgi tiem vaikučiam vertėjauti. Jūratė, jos lietuviškas vardas ir aišku, jai padėjo Vytis Silius, tai vat labai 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 ačiū jiems. Taip pat dabar verčiam Škėmos Baltą drobulę, irgi verčia du žmonės, viena lietuvė gyvenanti Kinijoje ir ta pati Jūratė. Tai vat, o daugiau kas? Daugiau kinas, mūsų kinas. Praeitis metais vienam dokumentinio filmų festivalį du filmus pristatėm. Šiais metais irgi, kadangi šiais metais yra Jurgio Mačiūno 90-metis, tai aš bandau tą fluxus čia kažkaip tai propaguoti ir parodyti, kas yra tas fluxus. Tai vat, birželio 5-ą. Irgi bus Šanchajui keletas parodymų ir paskui birželio 26-ą aš pats skaitysiu paskaitą apie fluxus Šanchajui, nes nesuradom jokio vietinio normalaus fluxus žinovo, tai teks man pabūti tuo žinovu. Tai vat, tai jo, ir dar turėjom keletą fotografijos parodų praeitais metais, nes fotografija vis tiek yra toks, kaip čia pasakius, na, nuotraukos mažo formato, jas lengviau čia atsigabent, o kai kurias galima iš vis čia atsispausdinti. Tai turėjom Sutkaus pirmą parodą Kinijoje, kuri labai gerai iš tikrųjų praėjo. Ir buvo eksponuota Pekinė, tam 798 meno kvartale. Ir jie pamatė kažkur apie 20 tūkstančių žmonių. Ir Tado Kazakevičiaus labai labai fainą parodą irgi turėjom. Ir dabar ta paroda puošia mūsų ambasadą ir birželio vidury jį greitai išvažiuos į Šenjangą, vėl keliai mėnesiam į kitą muziejų. Sutkaus paroda irgi važiuos vėl. Ta prasme, tiesiog vat, norisi tai, ką čia turiu, norisi ne tai, kad praėjo vienas projektas ir viskas. Ir ne, norisi tą išnaudoti kiek įmanoma plačiau. Tai vat, tai kol kas tiek. Aišku, tų planų yra labai labai daug. Ir šiem metam, ir kitiem metam jų dar tikrai yra daug. Ir ne tik Kinijai, ir Korejai, bet aš nežinau, kiek aš čia galiu įsiplėsti apie tos planus. Tai būtent būtų labai įdomu išgirsti ir kaip kokie darbai, kokie pasiekimai pietų Korejoje, ne? Nes tai vėlgi dar kita rinka, dar ir turbūt ir kitoks priėmimas, ir tai, kas tinka kinams, ne visada. Ar kinams, ar ne, žiūrėti spektaklius, ar klausytis mūsų klasikinės muzikos, ne visada taip pat galbūt sutinkama Korejos auditorijos, ar tiesa, ar kokie planai ten? Aš nežinau, ta prasme, mūsų teatras, tai jis mylimas vienodai tiek čia, tiek ten. Mhm.
Kiek žinau, Seulo teatro akademijoje net yra kursas, kuriame pasakojama, dėstoma apie Nekrošiaus teatrą, nes Nekrošiaus teatras ten yra wow. Kaip čia yra Tuminas, tarkim, Tuminas Koršunovas, taip Seule pietų Korėjoje yra labiau Nekrošių žinomas. Tai vat ta proga šiais metais irgi jau yra pabaigta versti knyga apie šiuolaikinį Lietuvos teatrą ir į kinų, ir į koriečių kalbas. Tai turėtų vat, keletos mėnesių bėgyje išeiti tiek Kinijoje, tiek Pietų Korėjoje, kuo labai labai iš tikrųjų džiaugiuosi. O su Korėja, taip, vat, aš kaip ir minėjau, man labai labai gaila iš tikrųjų, kad užsidarė tos sienos. Bet tuo pačiu labai džiaugiuosi, kad 19 metų lapkritį gruodį aš du kartus spėjau nuskristi į Korėją. Du kartus po savaitę, vieną savaitę praleidau Seulę, kitą savaitę pusiau Seulę, pusiau Gwangju, važiavau į Korėjos apačią. Tai ir per tą laiką spėjau susipažinti su tikrai reikalingais žmonėm, su kuriais dabar galiu bendrauti tiesiog mailais. Tai bent jau tiek. Tai va, ir dėka tų mano kontaktų šiuo metu vyksta labai labai faina ir labai didelė paroda Namjoon Paik meno centre Seule. Namjoon Paikas yra apskritai vienas garsiausių fluxus menininkų, tikriausiai garsiausias Korėjos menininkas. Geras tiek Mačiūno, tiek Meko draugas. Tai jis turi, jam yra pastatytas didžiulis meno centras. Kai aš jį pamačiau, man tiesiog pasidarė tuo pačiu metu ir faina, smagu, ir tuo pačiu liūdna. Kad, nu, povelnių, mes turim neblogesnį menininką už Namjoon Paiką. Mes turim Meką, mes turim Mačiūną, bet mes neturim vat to jų svarbą atitinkančios institucijos, kur mes galėtumėm juos pristatyti, kur mes galėtumėm tyrinėti jų palikimą. Mes turim didžiulę fluxus kolekciją, vieną didžiausią pasaulyje. Bet jį kažkur tai nukišta, taip, buvo keletą kartų parodyta, gerai, bet tai vis tiek nėra, ta prasme, tai nėra tai, kas iš tikrųjų turėtų būti daroma su to kolekcija. Tai kažkokia nepagarba dabar jai yra. Lygiai taip pat Meko palikimui irgi. Tai kai aš pamačiau tą Namjoon Paiko meno centrą, kuris, aš net nežinau, su kuo palyginti Lietuvoje, tokio dydžio muziejaus nėra. Tai yra didžiulis, gražus, modernus pastatas, na gerai, kaip kokie 3-4, o gal net ir 5 mo muziejai sudėjus. Tai yra tiesiog. Tai va, tai žodžiu, tam gražiam pastate, jie šiais metais turi vienintelę parodą, skirtą Namjoon Paikui ir fluxus, ir toj parodoj yra dalis mūsų fluxus kolekcijos, virš 70 darbų. Tai jo, ir jį prasidėjo, buvo atidaryta balandžio 1 ir vyks iki kitų metų kovo mėnesio. Taip pat šiais metais laukia irgi vienas irgi didelis projektas Seule, kurį mes darom kartu su Lietuvos nacionaliniu dailės muziejum ir Seulo fotografijos muziejum. Tai bus irgi didžiulė, pirmą kartą tokio dydžio Lietuvos fotografijos pristatymas Seule. Irgi apie šimtas darbų įvairių laikotarpių nuo mūsų klasikų Sutkaus, Rakausko, Macijausko ir taip toliau Kunčiaus iki šiuolaikinės fotografijos. Tai ta paroda turėtų atsidaryti rugpjūčio 14 dieną. O paskui kitais metais turėtų iš to paties muziejaus Korėjos fotografijos paroda keliauti į Lietuvą. Kas irgi labai labai džiugu, kad tai vyks ne toks vienpusiškas mūsų prisistatymas, bet toks apsikeitimas savo kultūrą. Tai va, tai čia tokie kaip ir didžiausi projektai. Aišku, yra šiais metais didelė proga tam ir ta proga dar suteikia daugiau solidumo, daugiau svarbos tiem projektam, nes tiek su Kinija, tiek su Pietų Korėja
yra mūsų diplomatinių santykių 30-mečiai šiais metais. Tai mes tą parodą fotografijos kaip ir skiriam tam. Plius, kas labai labai smagu, šiais metais pagaliau bus atidaryta ambasada Lietuvos Pietų Korėjai, pagaliau. Visi turi, tik mes kažkodėl dar neturėjom. Visko gali būti, kad ir kultūros atašė etatas atsiras, galbūt ne šiais metais, galbūt kitais metais. Vat vakar kaip tik labai labai irgi apsidžiaugiau, kultūros ministerija paskelbė, kad bus etatas Japonijoje. Pagaliau buvo prieš tai, mes turėjome iki 2014 metų atašė Japonijoje, bet paskui jis buvo panaikintas. Tai labai labai faina, kad bus dar vienas Azijoje. Ir gal, jeigu atsiras Seulas, tai gal ir trečias bus. Tai va, tai kaip ir kol kas tokie planai, o aišku, mūsų laukia kiti metai. Jono Meko šimtmetis ir aš praktiškai dabar tuo ir gyvenu. Gyvenu visiškai Meke, taip pasakius, Meko mene, Meko Mekoje, iš tikrųjų, Meko pastatytoje Mekoje gyvenu. Ir žiūriu filmus, skaitau ir bendrauju su sunum Sebastianu ir su visais kitais, nes mes kitais metais irgi darom vieną labai didelį projektą, kokio dar tikriausiai nėra buvę iš vis, niekas dar to nėra daręs. Tai tokia Shanghai Power Station of Art yra tokia didžiulė organizacija, kuri yra, mano manimu, pagrindinė meno, vaizduojamojo meno organizacija Kinijoje, jie organizuoja Šanchajaus bienalę ir mes pas juos darysim. Mes, jeigu viskas bus gerai, tai projektą pradėsim šiais metais, gruodžio 24 dieną, per Meko gimtadienį, 99, ir baigsim kitų metų gruodžio 24 per jo 100 gimtadienį. Ir, žodžiu, projektą smėtame, kad mes kiekvieną dieną, ištisus metus, rodysim po vieną jo filmą. Tai bus toks, kaip Mekas pats turi projektas 365 dienas, kuris kiekvieną dieną filmavo ir dėjo po naują filmą. Tai vat mes kiekvieną dieną rodysim po jo filmą arba filmą apie jį. Gaila, tai nebus 365 dienas, nes muziejus kai kuriais pirmadieniais nedirba. Tai bus 325 dienas, bet vis tiek, tai yra daug ir tokiam projektui pasiruošti yra, nu, tiesiog labai labai reikia daug laiko ir pinigų, nes visus filmus reikės versti į kinų kalbą, subtitruoti. Jie turės praeiti cenzūrą, kas šiais metais yra labai griežta, nes šiais metais Kinija švenčia komunistų partijos šimtmetį, tai cenzūra yra labai suaktyvėjusi ir jie kabinėjasi dėl kiekvieno žodžio. Bet kartais man patinka tai, kai jie išbraukia, šiaip jau, nes iš Vilučio knygos irgi išbraukia keletą žodžių, bet tie žodžiai yra tokie kaip Stalinas, komunizmas, socializmas, tai aš galvoju, gal ir gerai, gal ir nereikia toj knygoj šitų žodžių. Tai žodžiu, ruošiamės labai aktyviai kitiem metam. Tai, kad jau užsiminė apie tą cenzūrą, apskritai, kaip ar apskritai yra bandoma vis dar ją apeiti, ar jau esi susitaikę su tuo, kad, na, išbraukia, tai išbraukia ir tada duodam tą, kas liko, ar ne, žiūrovams, ar yra kažkokie, tai, kaip sakai, dabar sustiprėjimai, būna atlaisvėjimai kai kuriais laikotarpiais, kai kuriais metais, ar visgi tai yra gana laikoma už gana trumpo pavadėlio. Aš manau, kad šiais metais yra tikrai tas suaktyvėjimas. Ir ne tik aš manau, aš tiesiog kalbėjausi su kuriais pažįstamais, su kuriais meno kuratoriais, kurie su to susidūrė. Ir pavyzdžiui, irgi šiais metais buvo tokia Guangzhou šiuolaikinio meno visual art trienalė, kurioj cenzūra atmetė 30% video darbų. Ir tie kuratoriai, jie sako, aš sako, mes nesuprantam, kodėl, ten nieko nėra. Bet kažkas jiems nepatiko, jie niekada neaiškina, kas tu nepatiko. Tiesiog ne ir viskas. Nu tai ką tu su jais gali ten kovoti? Nu ne, tai ne, nu, tai tu niekaip to neapeisi. Tai gerai, kad tarkim mano santykiai su leidyklom arba su kino festivaliais arba su muziejais, kuriems aš siūlau tuos filmus, jie yra tikrai, tikrai labai geri.
Ir tie žmonės, tie mano pažįstami, jie nesako, kad jie neieško priežasčių, kaip pateisint, kodėl vienas ar kitas filmas nebūtų galimas rodyti. Pavyzdžiui, aš tikrai labai norėjau parodyti Giedrė Žickytės filmą Šuolis. Labai norėjau. Nes tikrai nuostabus filmas, vienas geriausių dokumentinių filmų, kas yra sukurta Lietuvoje. Ir, bet na, tiesiog jis negali. Ir mano pažįstama iš Guangzhou dokumentinių filmų festivalio sako, nu, sorry, man jis labai patinka. Bet aš žinau, kad jis niekaip nepraeis. Niekaip, kad ir kaip mes norėtume. Tai ir viskas. Ir kaip sakiau, dėl Vilučio, kaip man parašė iš leidyklos, sako, nu žiūrėk, nu reikia šito žodžius išbrauktis. Nu, aš parašiau Vilučiui, Vilutis sako, nu braukit, nu o ką, nu gerai. Nu. Tai aišku, aš priimu tą sprendimą. Aš vis laiką konsultuoju su tais menininkais, ar galim kažką čia išbraukti, ar galim kažką pakeisti. Jeigu galim, tai galim. Jeigu pas menininkas leidžia, tai mes taip ir darom. Jeigu ne, tai ne. Bet ta prasme, čia tu nieko nepeisi, tu nieko čia neapgausi. Jie labai atidžiai po keletą kartų yra, man atrodo, tam tikros komisijos, net kelių žmonių filtras, per kuriuos tai turi pereiti. Ir tu dary, ką nori. Tai tiesiog reikia susitaikyti. Ir tai aš dabar irgi atlaukiu, nes Škėmos baltoj drobuliai irgi yra tam tikrų niuansų. Tai žiūrėsim, leidykla sakė, ramiai, viskas bus gerai. Nieko čia, nu gerai, tai ir pažiūrėsim. Tai bus įdomu paskaityti kinišką baltos drobulės versiją irgi, kaip bus išleista, arba Vilučio torto daimą. O kalbant, galbūt kažkas, ar šiuo metu stebė mūsų pokalbį, galbūt dar ir klausimų turės, matau jau ir Giedrė turi klausimų, aptarsim paskui. Klausimas mano būtų toks dar, ką patartum tiems menininkams ar kūrėjams ar kultūros tiesiog lauko atstovams, kurie galbūt svarsto megzti ryšius su Korėja, Pietų Korėja ar Kinija, bet dar nėra įmerkę ten kojų. Ar turėtum kažkokių tai įžvalgų, į ką atkreipti dėmesį galbūt, ar tai visiškai priklauso nuo meno rūšies ar nuo norimo kažkokio rezultato? Su pirma, tai priklauso nuo to žmogaus aktyvumo. Kiek jis iš tikrųjų nori. Jeigu tu labai nori, tai tu tikrai, tikrai padarysi. O jeigu tu galvoji, o, čia kaip būtų faina kažkur tai pasieksponuoti, bet žiūrėkit, čia reikėtų, ta prasme, na, kai žmogus, aš suprantu, kad menininkai kartais neturi pinigų ir daug kas man rašo, kad ar būtų galima prisidėti kažkaip finansiškai, bet tu pats matai tada iš to žmogaus, ar jis nori ir pats prisidėti, ar jis pats nori ieškoti galimybių, ar jis nori tik tai iš manęs tą visą sumą pasiimti ir savo pasieksponuoti ir pas savęs į visį rašyti, kad vat, buvau kažkur tai ten eksponuotas. Tai vat, pagal tai ir žiūriu aš. O ką patart, aš nežinau, tiesiog... net ir nežinau, kiek skirtingai meno ar kultūros sryčiai būtų skirtingi patarimai. Pavyzdžiui, muzikai daug kas bandė čia atvažiuoti. Tikrai nemažai grupių buvo. Ir Jurga Šeduikytė, ir Šimkot Vekst, Ba buvo Korėjoje, ir dar čia tų visokių grupių buvo, Chorus of Bubbles. Bet aš tikrai nepatarčiau niekam važiuoti į Kiniją. Tikrai ne. Visų pirma, tas jų susidomėjimas vakarietiška, europietiška, amerikietiška muzika, jis jau praėjo. Čia dabar mada yra, kinai klauso arba savo muzikos, arba korėjietiško popso, kipopo, arba japoniško repo, arba japoniško metalo. Vakarai jau jiems yra kažkaip tai nebeįdomu. O ir tu... žinodamas, kiek tu turi įdėti pastangų, kad tam, kad čia atsiras. Aš dabar kalbu apie Kiniją. Korėja yra truputėlį kitas dalykas. Ten yra viskas lengviau. Bet tam, kad tu čia atsirastum, tu turi praeitą pačią cenzūrą. Tu turi atsiųsti savo tekstus, tu turi juos išversti kinų kalbą. Cenzūra turi patikrinti, ar pas tave tenai, tarkim, net ir lietuviškose dainų tekstuose, ar viskas tenai gerai.
Čia yra visai kiti įrankiai, ta prasme, yra visai kiti socialiniai tinklai. Čia neveikia jokie YouTube'ai, Facebook'ai, Spotify, Instagram'as. Ta prasme, jie veikia, bet jie neturi tokios galios, kaip jie turi visur kitur. Čia viskas yra vietinė. Ir jie viską yra susikūrę ir šiaip iš esmės jie labai protingai ir padarė, nes nu, kam atiduoti 1,5 milijardo, nu gerai, milijardą aktyvių vartotojų Facebook'ui ir jų visus pinigus, nes jie iš tikrųjų aktyvus. Kinai nieko daugiau neveikia, jie gyvena telefonuose. Visur ir visada. Važiuodami dviračiu, važiuodami motoroleriu, jie sėdi tam telefone. Važiuodami mašinu, jie žiūri telefoną. Aš jau nebekalbu apie einančius ar ten metro važiuojančius. Jie visą laiką yra ekrane. Jie yra labai aktyvus vartotojai. Jie vartoja viską. Jie tiesiog, ten yra visas jų gyvenimas. Tai kam atiduoti tą milijardą gyventojų Facebook'ui, tarkim, kai jie paėmė, susikūrė savo platformas, WeChat'ą, kuris yra tobula platforma. Aš neįsivaizduoju, kaip kada nors gyvenime reikės gyventi be WeChat'o. Ir visos kitos. Ir tai vat, tai o tam, kad tu čia būtum kažkas, tarkim, muzikoje, tu turi būti tose vietinėse platformose. O tam, kad juose atsirastų, tu turi turėti vietinį žmogų, kuris supranta kalbą, kuris gali tau padėti jas patekti. Jas patekti pakankamai brangu yra. Tu turi tikrai labai, labai daug investuoti. Jokios vakarų grupės net nevažiuoja. Net pačios turtingiausios vakarų grupės jos čia nevažiuoja. Plius pas kinus yra labai keista taisyklė, kad negalima stovimo koncerto daugiau negu 1,000 žmonių. Ta prasme, iki 1,000 žmonių gali būti stovimas koncertas. Todėl nėra tokių areninių koncertų, kaip pas mus, Zymės ar Žalgirio arenoj. Lauke galima, bet uždaroj erdvėj negalima. Tai vat dėl to yra maži klubai, kurie yra iki 1,000 vietų. Na, tai gerai, gal mažesnėm grupėm to ir užtenka, bet kitom gal to ir neužtenka. Tai, nes jeigu jau daugiau, tada turi būti įsėdimas tas koncertas. Nu, tipo dėl kažkokio saugumo ar kažko. Tai vat, tai... Bet tarkim, kokiem dailininkam, tai tikrai čia būtų gera niša. Ir pavyzdžiui, viena lietuvė, Rūtenė Merklio Paitytė, Rūtė Merk, jos yra slapyvardis toks, ji čia tikrai labai gerai įsitvirtinusi ir jos darbus praeitais metais Šanchajų vieną galeriją pristatinėjo ir paskui ta pati galerija su jos darbais dalyvavo Šanchajaus meno mugiai ir kiek aš žinau, visi darbai buvo parduoti labai labai greitai. Apskritai, kinai pamišė. Ypač, kai juos paleido iš to karantino, tai jiems tiesiog stogas nuvažiavo ir jie puolė pirkti viską, ką tik įmanoma. Tokios meno mugės neatsimena niekas, kur per pirmas 4 valandas buvo nupirkta 80% visų meno kūrinių, kurie yra toj mugė. Tai buvo vipinė diena, pirma diena vipams ir tie vipai tiesiog. Man pasakojo kai kurie žmonės, kad tiesiog jie ėjo ir vat, nori šito. Tiesiog pirko viską iš eilės. Tai na, tokio pasisekimo dar nu, tiesiog nieks nebuvo matęs. Tai tapytojam, dailininkam, aš manau, kad čia tikrai yra visos sąlygos. Aišku, bet vėlgi tu turi turėti vietinį partnerį. Tu turi susirasti galeriją, kuri tave promintų, rašytų apie tave straipsnius, apie Rūtenę irgi buvo ne vienas straipsnis. Geroj kinų spaudoj, geruose žurnaluose. Tai, bet jeigu galerija pamato tavyje potencialą, tai jie patys į tai investuos ir tau nieko nereikės daryti, tau tik tai reikės džiaugtis tuo. Ir tai va, taro, pavyzdžiui, tas pats Tadas Černiauskas, Tadao Čern, aš manau, kad jam tikrai čia sekėsi iki kol netėjo pandemija ir jį daug kas kvietė ir dabar vėl norėjo kviest, bet kadangi jis negali atvykti, o jo darbai yra pakankamai sudėtingi instaliuoti, be jo to negalima padaryti, tai, bet sakau, reikia noro. Reikia noro ir pačiam stengtis, o tada bus ateis ir visa kita.
Giedrė klausia, kaip atrodo jūsų darbo diena Kinijoje? Nu, kiekviena diena yra labai labai skirtinga. Ir, bet jeigu taip jau pagal valandas, na, tai šiaip mūsų darbas prasideda 9 valandą ambasadoje, bet mes tikrai esam laisvi ir jeigu mes turim kažkokius susitikimus ar kažkokius darbus, mes galim kai kurios darbus daryti iš namų, tikrai yra laisva forma, niekas čia mūsų nekontroliuoja, mes patys žinom, ką mes turim padaryti ir mums tikrai nėra būtina sėdėti ambasadoje ir tai va, bet darbas prasideda 9 valandą ir baigiasi 6. Ir vėlgi, tarkim, tos pirmosios mano dienos, kai aš čia atvažiavau, tai jos buvo tokios, na, tikrai buvo wow, nes per keturis mėnesius aš turėjau 8 komandiruotės, iš kurių 2 į Seulą, o visos kitos Kinijoje. Aš nežinau, kiek aš turėjau susitikimų, kiekvieną dieną po kelius susitikimus, plus vakarais eini arba į spektaklį, arba į koncertą, arba į parodą, nes nori kuo įmanoma greičiau ir daugiau pamatyti. Pamatyti muziejus, pamatyti galerijas, susipažinti su žmonėm, kad būtų galima kuo greičiau pradėti dirbti. Tai buvo tikrai, tikrai geras laikas. Paskui viskas sustojo. Pusę metų praktiškai iš vis beveik nieko nevyko, nes niekas nedirbo. Niekas. Tai, o dabar viskas yra gerai. Tų komandiruočių jau kaip ir sumažėjo, tai aš daugiau laiko praleidžiu Pekine. Ir kaip sakiau, dirbu vat, su Fluxu, su Meko projektais, tai pagrindė bendrauju su tais muziejais, su tom institucijom, su kuriuom ir turi tuos projektus. Kars nuo karto pasitaiko kažko naujo, bet sakau, kol mes negalim atsivežti nei savo teatrų, nei savo koncertų, nei. Tai tiesiog ir apsiriboju tom veiklom, kurias galiu čia vykdyti. Ir tai vat. Na, dar prieš mūsų pokalbį dar minėjai, kad į tavo dienotvarkį įeina ir kinų kalbos mokymasis, kiek girdėjau, ar ne? Jo, 3 dienas per savaitę po valandą įeina į mano dienotvarkį. Jo. Tai aš nežinau, ar čia darbotvarkė, ar čia tiesiog dienotvarkė, nes į dienotvarkę dar daugiau dalykų įeina. Ir pabėgiojimai į parkę įeina, ir dar visokie dalykai įeina, ir visko daug įeina. Aišku, dabar labai apmažėja tų spektaklių. Šiais metais didžioji dalis renginių yra skirta tam komunistų partijos šimtmečiui. Tai tikrai aš neinu į juos, nu, į kuriuos einu, bet tikrai ne į visus. Kai nėra užsienio jokių spektaklių, tai na, tam, kad pasimėgaut, tai aš einu tik tai į šokį, kur nėra jokios kalbos ir tu tikrai tau nieko nereikia, tu tiesiog džiaugiesi. Vat mes visai nesenai buvom su ambasados kolektyvu labai labai gražiam balete Šanhajaus, kurį atvežė čia į Pekiną. Na, super. Tai vat, paskui mes irgi turim labai labai gerą ryšį su tokiu šiuolaikinio šokio teatru, kurie visą laiką mane pakviečia, tai man ten irgi tiesiog, nu, yra džiaugsmas, man ten yra wow, aš jie mane pakviečia ir fotografuoti, mes ten ir fotosesiją su šokėjais esam darę ir taip toliau, tai va, nes kiniškus spektaklius, kad ir kaip aš tą kalbą mokyčiausi ir kad ir na, aš juos nesuprantu gerai ir aš negaliu pilnavertiškai žiūrėti spektaklio. Net jeigu ir tas spektaklis pastatytas pagal europietišką pjesę, kurią aš prieš tai persiskaitau, tarkim, eidamas, vis tiek ir kažkaip, nu ne taip, negaliu ten kaifuoti. Ir dėl to aš labai labai pasilgau lietuviško teatro ir nežinau, kažkas čia manęs klausė, ko aš labiausiai pasilgau, tai labiausiai pasilgau teatro. Gero lietuviško teatro. Nes visą kitą tu gali pasižiūrėti. Tu gali pažiūrėti koncertus, tu gali pažiūrėti filmus, gali paskaityti knygas. Bet teatro, na, kad ir kiek ten jį berodytų,
per YouTube'us ar kažkur, vis tiek ne tas. Ir aš pasilgau tų žmonių, pasilgau tų aktorių, kuriuos aš beveik visus pažįstu. Ir va, tiesiog va, pabendravimas su jais, susitikimas su jais. Ir tai va, ir nu tai. Dar Linas dėkoja už įdomų pasakojimą ir klausia, ar jaučiamas pastaruoju metu neįtin gerų politinių Lietuvos-Kinijos santykių poveikis būtent kultūriniam bendradarbiavimui? Jo, kaip be būtų gaila, jaučiamas. Iš tikrųjų, tie santykiai yra... tikriausiai yra prasčiausiai, kiek yra buvę. Ir jie palėtė jau ir kultūrą, mes turėjom kaip tik birželio pradžioje bus toks ir teatro festivalis, čia ne per toliausiai nuo Pekino, tokioj labai gražioj bendruomenėj, tokia Aranija vadinasi, ir ten bus, jie pirmą kartą daro tą teatro festivalį, ir mes buvom su jais susitarę, kad ten padarysim keletą ir fluxus performansų, ir praeitais metais mes su vienu teatru turėjom labai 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 fainą projektą, darėm skaitymą Marius Ivaškevičiaus pjesės Kantas, kurią online per Zoomą režisavo Oskaras Koršunovas. Mes turėjom nerealias 4 repeticijas, visi aktoriai įsimylėjo ir Oskarą, ir Marių. Ir jie įsimylėjo aktorius, ir Oskaras sako, aš noriu čia atvažiuoti, aš noriu su jais dirbti, nes tokio laisvumo aktorių net Lietuvoj kartais sunku surasti. Juos reikėjo stabdyti, jų nereikėjo raginti, jiem nereikėjo pasakot, kas yra Kantas, jiem nereikėjo pasakot ten filosofijos. Aišku, Marius daug įvedė į pjesės kontekstą, apskritai to laikmečio kontekstą, bet jie viską žinojo, jie lygino Kantą su Schopenhaueriu ir taip toliau. Ta prasme, buvom visi nustebę. Oskaras prieš tai labai bijojo, sako, nu, tai ką ten tie kinai, ten nieko ten nesupras, man čia reikės aiškinti, gerai, bandom. Ne, buvo viskas kitaip, buvo tiesiog fantastika. Ir padarėm tą skaitymą, ir buvo pilna salė žmonių, ir dabar turėjom pakartoti tą skaitymą tam festivalyje. Paskui toje pačioje Aranijoje yra nuostabi vieta, viena gražiausių vietų pasaulyje, tikriausiai kokią aš esu matęs, tai yra tokia, nežinau, jeigu kas nors matė mano nuotraukas Facebook'e, yra tokia balta bažnytėlė ant jūros kranto. Tokia visiškai prie pat jūros ant kranto yra balta bažnyčia, tokia labai labai graži bažnyčia. Ir kai aš pirmą kartą ją, nors kinai, jie vengia to žodžio bažnyčia, nors iš tikrųjų tai buvo bažnyčia ir pirmosios nuotraukos net yra su kryžium, dabar jie tą kryžių nuėmė. Ir jie vadina tai kaip ir City Hall, ten, kažkaip tai. Bet vis tiek, tai yra bažnyčia ir tai yra tiesiog, joj telpa 30 žmonių, bet gale, kur yra altorius, ten yra didžiulis stiklas ir tu matai jūrą ošinčią. Ir o fone skamba tokia, nežinau, kai aš buvau, tai buvo kažkas Bacho paleista, kažkokia vargonų muzika, dar kažkokia klasikinė muzika, taip labai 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 subtiliai. Ir tu žiūri tą jūrą, aišku, grįžiau, kai ta jūra šėlsta, mes kaip tik su šeima ten buvom per Kalėdas. Ir ta jūra tokia buvo tokia žiemiška, biški audringa, ir tos bangos didelės, ir ta muzikėlė, ir tu sėdi toj bažnyčiai. Tai yra, fantastiškas jausmas. Ir man besėdint, aš pagalvojau, kad tai yra pati tobuliausia vieta pasaulyje, kurioje galėtų nuskambėti Čiurlionio jūra. Ir aš jau buvau susitaręs su jais. Jau viskas buvo sutarta, mes turėjom važiuoti su ambasadorė, ten pristatyti Čiurlionio jūrą ir jie turėjo kokį mėnesį ten tą jūrą leist toj bažnytėliai. Bet vat, dėl mūsų įtemptų politinių santykių atšaukė visus šitos mano renginius sugalvotus ir labai gaila, bet aš labai tikiuosi, kad galbūt visą tai kažkaip praeis ir galbūt kitais metais galbūt bus viskas ramiau ir gal pavyksta dalyką padaryti ir aišku, taip gali atsitikti bet kokiam mano projektui, ypatingai jeigu tu dirbi su valstybinėm institucijom, kurios yra
atskaitingos partijai ir visai valdžiai su privačiom institucijom yra lengviau, jom nebūtina praeiti tų visų cenzūrinių dalykų. Tai va, tai aš šiek tiek bijau dėl to projekto Šanchajui, to Meko projekto Power Station of Art, nes tai yra valstybinė institucija. Bet kol kas aš iš jų negaunu jokių ženklų ir mes darom, jie bendrauja, viskas yra gerai. Tai labai tikiuosi, kad taip ir toliau bus. Tikrai taip, tikėkime, kad viskas gerai. Galbūt net jau ir mes Lietuvoje esantys galėsim atvykti ir pamatyti. Kaip sakai, Lietuvoje neturime tokios fluxus ar Jono Meko parodų kažkokių tai didelių, tai būtų tikrai įspūdinga. Pabaigai. Beje, bus labai gera šiais metais Jono Meko paroda NDG lapkričio mėnesį. Tikrai visiems rekomenduoju. Ji yra daroma kartu su New Yorko žydų muziejum, rengiama, kuratoriai yra lietuviai ir manau, kad tikrai bus faina paroda, tai tikrai siūlau visiems apsilankyti. Aišku, gaila, kad Mačiūno 90-mečio šiam metam nieko neįvyko. Tiesiog niekas apie tai, beveik niekas apie tai nekalba ir labai gaila. Mes praleidom labai labai gerą progą dar kartą priminti pasauliui ir ne tai, kad priminti, o pasakyti ir užtvirtinti, kad žiūrėkit, Mačiūnas yra lietuvis, nesvarbu, kad jis visą gyvenimą beveik praleido ten, bet jis ten kalbėjo lietuviškai ir žiūrint jo filmus, jis ten kalba lietuviškai ir jis tą Lietuvą visą laiką prisiminė ir susirašinėjo su Landsbergiu ir taip toliau ir tai yra vienintelis lietuvis sukūręs meno kryptį, kuri yra šita į visas meno istorijas, į visus meno istorijų vadovėlius ir iki šiol daro didžiulę įtaką visiem meno judėjimam ir tai yra neįkainama tai, ką mes turim. Bet kažkaip niekam apie tai neįdomu ir dėl to man biški liūdna. Tikrai taip. Pabaigai, kad tavo vakaro visai penktadienio nesugaištume, jeigu dar kažkas turi klausimų, irgi parašykit, o man būtų įdomu išgirsti, kokias rekomendacijas turėtum kinų korėjiečių autorių, knygų autorių, filmo, galbūt kažkokio tai režisieriaus, ar turi kažkokį tai labai įstrigusį kinų ar korėjiečių filmą, ar tai muzikos kūrinį, ar vizualaus meno atstovą? Šiaip kinų literatūros tai nėra pas mus daug išleista. Aš labai džiaugiuosi, kad korėjiečių yra pakankamai nemažai ir kiekvienais metais daugėja po dvi, tris knygas korėjietiškas yra išleidžiama Lietuvoje ir matosi, kad korėjiečių literatūra tikrai populiarėja ir nenustabu, kad taip yra, nes man jį irgi labai patinka ir ta prasme, tai yra tie patys jausmai, tai yra tas pats, kas apie ką yra mūsų literatūra. Gal truputėlį kitaip, gal truputėlį ritmas vis tiek, na, korėjiečiai labiau tokie budistai, tai tas irgi sąlygoja tam tikrą pasakojimo ritmą ir tokį lietumą ir taip toliau, bet apie ką tai kalba, tai yra tragiški dalykai, nes apskritai mūsų šalis, Lietuva su Pietų Korėja, mes turim labai labai daug bendro. Nesvarbu, kad mes esam per tūkstančius kilometrų nutolę, bet mes turim tokius kaimynus pašoniai, tokius visiškai nepageidaujamus ir mes turim labai tragišką istoriją, okupacijos istoriją, labai labai ilgą ir labai tragišką. Ir apie tai tos knygos ir kalba. Ir pavyzdžiui, vat viena iš tų knygų, kuri man iš tikrųjų labai patiko, tai yra Pačinko, korėjiečių autorės knyga. Ten yra apie korėjiečių santykius su japonais okupacijos metu ir po okupacijos. Ir ten tiesiog eina kelių kartų šeimos tokia istorija. Ir tie santykiai iki šiol yra labai blogi. Ta prasme, korėjiečių su japonais santykiai yra tikrai blogi ir
kai aš buvau Korėjai, man ten irgi pasakojo, kad būna japoniškų prekių boikotai ir dar visokie dalykai. Nu, tai vat, paskui irgi yra, man atrodo, vadinasi, baltoji chrizantema. Irgi yra, bet ar Korėjos amerikiečių autorės, dabar aš tik neatsimenu pavardės, bet man atrodo vadinasi baltoji chrizantema, bet aš negalėjau tos knygos skaityti, nes ta prasme yra tokia žiauri knyga, tokio žiaurumo knyga, kad tiesiog negali jos skaityti. Kaip japonai elgiasi su korėjiečių moterim karo metu ir kaip jas siuntė savo armijai, kuri tuo metu kariavo Kinijoje, Mandžiūrijoje buvusioje ir kaip tas moteris ten prievartavo tam, kad įgautų daugiau jėgų japonai eidami į karą. Na, ta prasme, tai yra, aš jos gal trečdėlį perskaičiau ir kol kas guli, aš nežinau, kada jai tais laikas, tai yra labai, labai, labai graži knyga, prašau pasirūpink mama. Tikrai labai graži apie santykius su mama, aišku, korėjiečių santykiai su tėvais, su vyresniais žmonėm, jie šiek tiek yra kitokie, galbūt, negu mūsų santykiai, bet tikrai labai graži knyga, labai rekomenduoju, kiek aš žinau, tos autorės dar vieną knygą turėtų greitai išeiti. O kinų, aš nežinau, Lao Tzu reikia skaityti. Man atrodo, nieko geriau nėra parašyta. Bet jeigu iš tokios populiariosios literatūros, tai man atrodo, praeitais metais buvo išėjusi knyga Lotosas, Lydia Junk, autorės, kuri, man atrodo, gyvena Amerikoje. Tokia labai, labai, labai lengvai skaitosi knyga, bet irgi apie, nu, apie tam tikrų visuomenės sluoksnių gyvenimą ir šeimas, nes tas šeimos, tas šeimos, kaip čia pasakyti, nu, aš tai pasakyčiau, tragedija, jį kinų tiek kine, tiek literatūroje, tiek apskritai realiam gyvenime yra labai, labai, labai aktuali, labai, labai svarbi, nes tiesiog jauni žmonės palieka savo šeimas, palieka savo vaikus auginti tėvam, seneliam, o patys išvažiuoja už 1000 kilometrų į kažkokias gamyklas, į kitus miestus, kurie auga, dirbti iš kaimo, tam, kad pragyventi, tam, kad užsidirbti. Dažniausiai jie tų vaikų nemato labai, labai ilgai. Ir okay, jeigu jiems pavyksta atvažiuoti per kinų naujus metus, kur vyksta didžiausia pasaulyje žmonių vidinė migracija, bet kai kuriem irgi nepavyksta, beje, yra labai vienas geras dokumentinis filmas apie tai. Last Train Home, man atrodo, vadinasi, jeigu aš tiksliai atsimenu, jo, paskutinis traukinys namo, jis jau gana senokas, bet tą filmą reikia būtinai pažiūrėti tam, kad suprast, kas vyksta tuo metu prieš kinų naujus metus Kinijai. Tai yra neįsivaizduojama. Aišku, dabar yra šiek tiek, dabar yra traukiniai visai kitokie, greitieji traukiniai, viską tikrai labai pagreitino, lėktuvai ir taip toliau, ir žmonės daugiau uždirba. Bet dar prieš, nežinau, 10 ar tai 15 metų, tiesiog tu nespėjai nusipirkti bilieto, o net ir jeigu nusipirkai bilietą, tu nepatekai į tą traukinį, nes ten milijonas žmonių į tą traukinį veržiasi. Viskas, tu likai namo, ta prasme, tu likai ten, tu negali parkeliauti namo, tu negali pamatyti savo vaikų, tu negali pamatyti savo šeimos. Tai va. O iš filmų tai aišku, ta prasme, dabar LRT rodo tiesiog, tai yra dovanų dovana visiems, kurie nori pamatyti kinų kiną, tai Jia Zhangke filmai, tai yra tiesiog stebuklas ir visiems rekomenduoju tuos filmus pasižiūrėti, tai yra nieko geriau nėra. Aišku, yra visokiausių tų filmų, Netflix yra labai gerų filmų,
pavyzdžiui, dokumentinių filmų apie menininkus yra IVV-us, man tai yra, nežinau, man yra menininkų menininkas, nors Kinijoje gana kontroversiškai įsvertinamas dėl vienokių ir kitokių priežasčių, bet man vis tiek tai yra toks stipriausias kinų menininkas. Ir na, daug yra tų kinų menininkų. Man, pavyzdžiui, yra labai tokia labai įdomi kryptis, kuri vadinasi ciniškas realizmas. Kinijos mene, Kinijos dailiai, galima tikrai pasigūglinti. Aš tik niekaip neatsimenu tų menininkų pavardžių, kiek kartų aš bandžiau jas mintinai išmokti, bet aš jų vis tiek neatsimenu. Bet tiesiog, jeigu įrašius ten cynical realism, tai išmes visus. Tai yra 4 ar 5 menininkai, kurie tiesiog nuostabus, kurie juokiasi iš to santvarkos, iš to vartotojiškumo, iš daug dalykų. Jie juokiasi labai atvirai ir labai gerai tai pateikia. Bet ta grupė man labai, labai, labai patinka. Tai... Jie neklystų, vienas iš tų menininkų yra Zhang Xiaogang, vienas iš ciniškojo realizmo savo. Taip, va. Tai tikriausiai tiek. Tai labai, labai ačiū, Tomai. Jeigu dar kas nors turėtumėt klausimų, kviečiam jos užduoti gyvai ar parašyti į susirašinėjimą. O paties lauksime tikriausiai kada nors vis tiek sugrįžtant į Lietuvą aplankyti mūsų gimtųjų kraštų, į Anykščius grįžti. Čia sutapimas ar ne, bet kaip atrodo, kad Anykščiai yra tokių kultūros žmonių sostinė, prieš tai buvusi kultūros atašė Agnė Biliūnaitė irgi iš Anykščių. Ar ten yra kažkoks specialus genas, kurį Anykščiai suteikia kultūros žmonėms? Aš nežinau, aš nesivaizduoju, bet aš galvojau kažkada apie tai, galvojau ir mes esam su Agne iš tos pačios mokyklos, jį už mane yra 2 metais jaunesnė, mes abu baigėm Biliūno mokyklą, jį yra Agne Biliūnaitė, kuri baigė Biliūno mokyklą ir kažkada aš, prieš išvažiuodamas čia, aš susitikau dabartinę direktorę Biliūno mokyklos. Ir jis sako, ojoj, kaip jūs reikia buvo pakviesti pas mus į mokyklą, susitikti su vaikais, papasakot, kaip čia dabar taip nutiko. Tai gal kada nors tai ir įvyks. Tai, o dėl geno, aš nežinau, Anykščiai tai yra fantastiškas miestas. Ir ką daugiau sakyti. Tai, nors aš pats gimiau ne Anykščiuose, bet gimtinę laikau Anykščiuose. Ir labai, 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 labai noriu grįžti. Aišku, kad noriu ir į Vilnių, ir į Anykščius. Ir... Tai šiais metais tai tikrai nepavyks to padaryti. Gal kitais metais. Tai kitais metais baigėsi mano jau 3 metai ir tada žiūrėsim, kaip čia bus toliau. Na, tikėkime, kad santykiai politiniai neturės dar kažkokios daugiau blogos įvokos visiems kultūriniams ryšiams. Ir lauksime įdomių parodų, įdomių ekspozicijų vairiausių lietuvių menininkų, šiaip ar taip, Pietų Korėjoje ir Kinijoje. Taip pat klausė. Sakyk, Tomai. Beje, prisiminiau, yra dar viena kultūros atašė, kuri irgi baigusi tą pačią mokyklą, Vida Gražienė. Ji buvo kultūros atašė Prancūzijai, o ji dabar yra mūsų kultūros atašė kultūros ir autorinių teisių, aš nesiminu, kaip ten tiksliai vadinasi, Briuselyje. Taip kad mes esam 3 iš Anykščio. Taip. Čia jau sudarote tikrai nemažą procentą visų kultūros atašė, nes jų nėra tiek jau ir daug Lietuvos kultūros atašė. Taip pat kviečiam visus sekti kultūros atašė naujienas, ar ne, Facebook'o yra paskyra, kur visi gali matyti, kas vyksta Kinijoje susijusio su lietuvių menininkais, ir Kinijoje, ir Korėjoje, Pietų Korėjoje susijusio su lietuvių kultūra ir lietuvių menininkais.
ir tikimės visų taip pat sulaukti kitose susitikimuose. Vasarą padarysime pertrauką, linkime visiems gerai pailsėti, atsikvėpti nuo kompiuterių ir ekranų, visų virtualių zoomų, o kitus pokalbius pratesime nuo rugsėjo, tikėtina, arba rugpjūčio pabaigos. Tai Tomai, ačiū dar kartą. Ačiū tau labai ačiū, nes tikrai faina kalbėtis, tai galima dar kalbėtis ir kalbėtis. Tikrai labai norėčiau pratęsti šį pokalbį, nes man atrodo, čia yra tokia reta proga, kai mes kalbamės apskritai apie tai, ką mes darome, ne, ir kokie yra pastebėjimai, įžvalgos, tai įdomu tikrai labai išgirsti. Tai tikiuosi, kad pavyks ir gyvai susimatyti, sulaukti tavęs Lietuvoje arba susitikti Kinijoje. Tai aišku, kad pavyks. Anksčiau ir vėliau viskas pavyksta. Tikrai taip. Ačiū labai, Tomai, gražaus savaitgalio, gerų bėgimų, maratonų ir visų kitų vizitų ir susitiksime. Jo, kaip kinai sako, Joe Mokvaila, tai gražaus savaitgalio. Puikus tarimas. Iki viso. Ačiū visiems. Ate visiems. Iki.